Say, Gus. Gerai, sekas, kaip tau? Молодец. Блядь, я сегодня ушкраус, не? Valorant? Кас че прожидимс? Hey, Gemster, how are you doing, man? Yeah, I'm good, man. After work, chilling. I'm gonna quiet down a bit that music. Yeah, I'm good after work. Cooking done. Chilling now. Having a beer. That's what you need. Want something easy to play as well. Fishing game. By the way, it's completely free. If you're interested to try. It's called Russian Fishing Fool.
Yeah, I know, you work with the lights. God damn it, everyone just texting me. I want a peace and quiet. Ah, oh, that sucks, man. My mate Prashna works till 11. Literally 1 hour for me and I have to go sleep. I think these boats are way too slow. Well, it's only like 3 boats to choose from. I mean, not everywhere you need boats, but like, it's usually like, if you look at this map, you know, some of the places like islands, it's only accessible by boat. Or what I'm doing now, it's like catfish fishing. It's like a method is drifting with a boat. So it's quite handy. I mean, you can get like slightly faster boat. One of them is slightly faster, but it's a struggle with big fish, like a massive catfish. I had that issue once, you know, the fish got stuck under the boat and I couldn't pull it out, and eventually line just got snapped. I was so fucking pissed off, mate. Thank you.
Oh, that's just a tiny fish. Tiny kitty. Tiny little kitty. I'm a bit late, you know. Kitties doesn't really like to bite during a day. So we'll see what we can get. Yeah, but it's quite a cool game because, I mean, you like, you keep your energy level, you have to eat, drink. I mean, it's quite in depth. So, and it's completely free, man. You don't have to pay any penny. Let's do some ultralight as well. You like start with little bamboo rod and work your way up. I used to be crazy about this game. I'm kind of trying to get back into it. I mean, I got like 1,000 hours on it. Well, it's not a lot, like comparing to some other people. But it's like fishing RPG, man. You leveling up, you're getting better gear, going to different maps. And yeah, I was really crazy about it, but I think a little bit worn out, you know, some things got changed, I didn't like it. I'm kind of curious to try it again. We'll see how it goes. I'm mostly waiting like for a wipe in Night Kingdom server. So I wanna go back playing Scum. Baby Asp. Okay, one more pull and we're gonna turn around, I think. Yeah. The pit is finished. Nah, seriously, I wanna get back into it. I'm really looking forward, just I kind of want to wipe because it's usually quite a bit of people playing on the wipe as well. Server used to be quite full. So hopefully the creation team gonna put metabolism soon and we can jump into the scum back again. Okay, let's turn the boat around and crack on drifting me.
I mean, they putting loads of stuff at the same time, you know. I mean, they're working not only metabolism, you're working on loads of different other things, small things, you know. And I do respect them for that, you know. I mean, it would be cool if they would just crack on working on metabolism itself, you know, more, but. Well, it's their game, you know. I enjoy the game, you know, and I enjoy how it evolves. I mean, there was some cock-ups, and obviously, but they're doing quite a good job, to be honest. And hopefully they're not gonna stop it. Because Scum is game which has like really fucking really huge potential. I mean, loads of games had a huge potentials and everything, but some of the developers just, you know, took the cash and said, oh fuck this shit. Like, I know about Miscreated, that's what happened to Miscreated. When devs become too greedy and shit, and yeah, they fucked it up. Because I tried Miscreated and I really, to be honest, I really liked it. Oh, DayZ, I'm not talking about DayZ, man. Never played it, never will. I don't think it was even good. I'll rather oh shit, I gotta buy it. And it's dragging. That's a big boy. Well, not like a big boy, but good size. The size which pays quite well. No, seriously, I'm not planning to try it even. I had a look, I said, that's shit. I mean, I'm quite looking, well, the only game I was so fucking pissed off, it was literally supposed to come out for my birthday. Well, my birthday was 20th for April, but the game was supposed to come out on 18th. And that was Cyberpunk. I'm really fucking looking for that. I think it's gonna be like mid-September now. And next game...
I'm a bit interested in dead matter. So I'm curious how it's gonna look like. Come here, you little boy. It looks promising. I mean, the dead matter looks really promising. I gonna agree. I didn't. Oh, that's a good size. That's really pay as well. I mean, I'm looking forward for it. I'm looking forward, to be honest. Just, well, better they're not gonna rush it and just release something playable, you know? I mean, I got shitloads of games, you know? I bought Tarkov, and I played Tarkov maybe for 2 weeks and I just got bored. I mean, it's interesting. If you got really cool team, good gang, you know, with who you can have a good laugh, yeah. That's really good game. Solo, maybe I'm not as good, you know, so it's not for me. Because Tarkov is really hard. So I wouldn't say it's for me. If I would carry on playing solo. Holy Jebus. that's a baby one, man. When you catch a trophy, the first road, I would fight probably over 1 hour. And the first road, 40 minutes, real life time, I would fight that fish. And some of the fish, like Beluga, I know some people fought 12 real life hours till they pull it out, trophy one. Because you got from some certain size, you got trophy fish, very well paid and everything. It's uniquely large for its species. And let's turn around. But you know, catfish is more nighttime fish. Oh, I just got. What I just got? I got just 36 kilo one. Well, I'm 15 minutes only fishing. So I would say it's a good start. That 36, that pays well. I think it's over 100 silver. Yeah, I would say same. It's not bad for a start.
And I pulled it out on Tagaro, like really quick. Yes, Mr. Prashna. I would say same. It's a good start. Oh shit! I straight away got bought. Seems 11 meters pit works quite reasonably well. I'll be right back, guys. I'm just gonna grab quickly a beer. We got the knob. Fucking hell, I love my Tagara. So, can I pull out my ultralight? Let's have a look, ultralight. I
Okay, guys, listen to that sound. Oh, that's beautiful sound. Oh, got a little one. Birch. Okay, one more throw. Okay, time to turn around. Soon gonna be evening, night. What the fuck? What the fuck? My rig is cut off by fish teeth. Nice. Don't tell me I caught a fucking pike. That's a fucking braided line. Fucking awesome. See you guys.
Kaip pienas morčių? Pasakau. Kas yra tau? Tai tu, blėt, tą Lenkiją įbrauk biškį. Į tarpukui. Nusiramins tada. Kuro tėvą man nupjovė, nahui, žuvis, blėt, su dantim. Valą. Breidą. Pirmą kart, blėt. 84 kilų breidą, nahui, nunešė. Nu, blėt, pirmas iki, blėt, gyvenime breidą man lydaką nupijojo. Neįsivaizduoju, kokia tam banginis, blėt, nelidaka. Gali būt, blėt. Net įsižiuoju, žinau. Tikėkime, mes daugiau neprapisim, daugiau nebeturiu tų 4 gramų kablių.
Pohai, tu iš tikrųjų turi keletą, kem 2 gramų. Kas čia du? Pūgžlys. O blen, live baits. Ble, reiks kokią dieną leidakų eitų pažvejuoti, ne? Kas toks duod? Tai yra, sakiau, 91 kg eršketą ištraukė. Čia spots.
Молодец, как грыжи. Gerai, ble. Jeigu užsikabinai, smagu. Tau nuobodu? Tai žaista žaidimas, sakėgi užsikabinai labai. Tai pala, užsikabinai ant žaidimą ir tau nuobodu dabar. Tai atsikelk. Ar mamuks neleid? Nu ką darysi, tėvų reik klausyt. Oba, ešerys. Galvoju, didesnis bus. Kokia veislė? Ar be veislės? Man ir be veislės, žinau, patinka. Pohu. Mišrūnai. Geri šunis. Taksas. O, blėt, turėjau taksą. Kurą gerą taksą turėjau. Karočia, kažkoks medžioklinis, grinai, taksas buvo priklydęs pas... Pašogeri. Nu ir karose. Jie kai tų šunų turėjo nemažai, žinai, blėt, sako, gal jūs norėt, taksas yra, karose, priklydę, žinai, jau savaitę laiką, blembo. O dar čia, žinai, iš tikrųjų seni laikai, blembo, koks pyze. 22-23 metai atgal. Nu ir karose.
O pasirodė tas staksas, blėt, kažkokia gal medžiotoja buvo. Žiauriai, žinai, kasdavo urvus. Na, ieškodavo ten, blėt. Pizė, paukščius pjaudavo juodai, blėmbo. Tik ročia, ten vištas tai pizda, blėt, papjaudavo, blėt, suguldydavo į lūtę. Po kokias penkias, na, hui. Tai tėvai susinervuoja, blėmbo, pririšo prie būdos. Ir karoce, tai blėt, šokentėje gulėjo prie tos būdos pririšts. Nu ir karoce, kol vištas aplinkui, žinai, paleistas, pradėjo lesinėt. Tai nahui penkias papjuovė, blėt, pririšts. Ir karoce, suguldė visas, nahui, žinai, įlūtė gražiai. Nu ir, nu ir supranti, tėvas nahui susinervuoja. Nuvežė bičių į medžiotojį atidavę. Nes ten pasigaisrininkų daug kas medžiotojai buvo. Karoce, tai jam, blėt, visas vištas, nahui, išpjovė, žasis, viską, nahui. Visus paukščius, blėt, ūkį išpjovė. Nahui, jis nervuoja, nušovė, blėt. Gaila šuns, achujen, šo buvo. Nes ten konkrečiai, ne šiaip sau, žinai, buvo, kad, žinai, instinkcija, kažkas ten mokintis jau buvo, blėt. Oi, blėt, suktis, plaukti atgal. Įgauti dabaginsę medžiot pradėt. Šunį jau turėjo medžioklinį. Gausi varną šaudyt. Nu tai va, gausi tėvui sakyt, blėt, biš paauksiu, da, gausi tėvui sakyt, davai perkam šautuvą, medžiotojas būsiu. Ai, sorry, pamiršau. Nu motinai sakyk, blėt, noriu medžiot. Nupirk šautuvą. Tik prišaudysiu, blėt, lapių, stirnų, kailinius, nahui, pasiūsim tau, mamyt. Visokių ūdrų žebenkščių, nahui, privilksim su taksu. Tai man rodos, į varovus nuo kokių 16 jau leisdavo pradėti. Ai, medžioklinį, tai blėt, maros nuo kokių 21, 24, tikrai ne, žinai, turi biškai būti metuose. Žinai, nieks tokių dalykų nedalin, bet kam. Orinį tik nuo 18, tai te gali turėti, bet orinį tai iki tam tikrą galingumą leidimą nereikia irgi.
Tai nesvarbu, kad esi šaudęs, žinai, blėt. Man... Aš irgi šaudęs, blėt, man... Tėvo draugai, aišku, laikė jie tą šautuvą, davė jau šauti, kai man, blėt, gal 5 buvo, blėmba, gaiduką nuspausti leido. Aišku, prilaikė, nes tam, blėt, būčiau išvirtęs iš padų. Jau tokia amžiaus ginklą teko susipažinti. Bet, supranti, ne tam esmė, yra įstatymai, yra tam tikri amžiaus ribos, kad, nu, neprisivaidentum. Komisijas irgi turi praeiti visokias kursus. O jeigu medžioti nori, tai vapšia turi kažkokį tai draugoviai, būreliui turi priklausyti. Tai taikinį gali ir su oriniu kokiu pašaudyti. Orinis šiais laikais tai ir be amžiaus galima įsigyti. Paprašyk mamuks nupirks orinį. Su oriniu jau gali ir... Kas tau greit lūžt, blėt, tai jeigu ten kokį sovietinį laužą žadį pirkti, tai irgi, žinai, šiais laikais yra gerų orinių, blėt, trišius gali šaudyti. Anglijoje gan populiaru pas mumis, pavyzdžiui, yra su oriniais medžiuoti visokius trišius, nu, nedidelius gyvūnus. Ne, man nereikia, aš esu nusižiūrėjęs vieną iš tikrųjų. Bet jis kainuoja apie 500 svarų. Tas, kur orą pripumpuoji PCP. 12 tų kilo džiaulių, kaip ten vadinas, blėt. Galeta. Aš turiu, aš šiaip ir softą šautuvus, tai 3 turiu. Aš turim 4, Dragunovą ir pistoletą, Zigzauerį. Dragunkė Springeris, M4 elektrinis, o tas pistoletas tai dujinis su blowbacku. O, kur mano kolekcija? Šiaip žodžiu išsiparduoti aš tu šautus, nes... Aišku, kad esu sutikęs, blėt. Bet aš senai jau nebelošiu. Anksčiau važinėdavau kars nuo kartą palošt. Bet jau senai jau, blėt. Tingiu po tus laukus nachui lakstyti, kai durniuks, blėt. Ne, kai durniuks, tai jau... Ne man. Žinai, išaugau biškį iš to. Nebeįdomu.
Tuoj aš tau ginsiu, atsiųsiu fotkę savo muškietų. Jeigu eis. Tik reiks surasti. Bled, užkybo man. Velnias žino, kur jos yra iš tikrųjų, tos nuotraukas, nes čia aną dieną mačiau. Ei, priešniau, ką ten davo ginklo turi, jeigu 600 eurų pirkai, įdomu man. Aš galvoju šiaip pirkt. O kurva, kiek jau nuplaukė. Ką, sukam. Atsisuviniuoti reikia. Jis Airijoje gyvena. Ai, nu supratau. O tai koks ten buvo, orinis tas ar su spiruoklė? Tas PCP ar springeris? Ai, tie tai brangus yra. Kainas tik nuo taip, nuo bled, nuo 400 kažkur prasideda jų, tų normalesnių. Net už naikinietiškų grinai visai. Po kam vaidyti. Blet, su tais tokiais orniais, žinok, jau gali kurva kralikus kalti. Pizė, jie sveikatas turi nemažai.
Nusiunčiau ginsą. Normaliai. Ką, nu, žinai, blėt, į subinę gali šauti, bet kažkur kitur tai nachui. Gaila būtų. Taip pleškindau anksčiau nachui. Snaiperis, ble, su optika gavos kažkur tai apie 160. Bijau su meluodamu. Emke apie 120, bet emke buvo 9. Zigzaueris tai 60 kainavo, bet irgi 9. Geriau paklaus, kur aš nesu iššovęs su juo. Ne, jėkis tai, žinai, ir softą, kai loši, tai akinius žmonės dėvšiai. Čia tik tarp kitko. Taip, belenkur, žinai, nesišaudo. Kas čia, blėt, visokie šūdai pradėjo pult, na. Už vilką šeriu, blen. Ne, nachui, sakau, akis tai, blet, saugot reikia, nes... Blet, supranti, hebra prisipimpintų šautuvus, jie, žinai, pakel galingumą, tai nachui, žinok. Mėlynės belenkokės nuo jų kūruotų ir softinių ginklų. Pafulautinę, ble, nesuprantu to žodžio. Per daug su lietuvinai. Nein suprast.
I am full auto, paš... Bled. Esu vieną sykį seriją gavęs. Kurvas sugadina man visą game'ą, bled. Patsaniuks kažkur, tai 18 gal metų. Bled, toks ahujens games buvo, 7 kurva kentus, bled, nukaliau. Aš ten taip tiharindams, bled, su emke ėjau. Visus nachui viniuojau, bled, iš visokių krūmų, bled. Miške lošim tada. Nu ir karoce, išlindojau, pamačiau kentą, bled, žinai, manęs dar net nematė jisai. Nusitaikiau, bled, jau sakau, raksiu, pist ginklas užstriga nachui. Nes aš tada kažkokias dišovas apkabas turėjau tas, kur daug kulkų nachui dedas. Ir nachui, žinok, aš ten, bled, pradėjau taškyti, tapšnuoti tą ginklą, bled. Tas atsisuka kaip pisa nachui, irgi žinai pasimetė, jauns bachuriuks. Pasimetė kurva kaip visa serija nachui, bled, pilno auto, bled, debils nachui. Bled, piks norėjau pribėgęs iš božės kaltę šiam. Kurva tiek įniršęs buvo nachui. Bled, supisa visą game'ą. Tokią chujeną game'ą turėjau. Tai šaum, bled, iš visokių pistoletų, na, kur. Neatsimenu, kažkaip tokių barių kažkaip nebūdavo, na, kui ten su tais bang bang. Kaip niekada neteka susidurt, bled. Bent jau man asmeniškai. Gal kažkas ir pasikeitė, aš čia senai, bled, prieš 5 metus gal paskutinį kartą lošiau, na, kui. Gerai, eik, žiūrėk YouTube'o.
Ble, reik varyt gal į vieną vietą kesleriukų pažiūrėt. Vis tiek dabar diena, nachu. Taigi netoli. Kur mane ant to, bled, išsilaipinau juk. Nu taip, aišku, ne ant to. Ai, sakau, žinai, kol dienos metus, taigi čia šalia, bled, nu, ne šalia, bet, nu, visai netoli yra Kesslerų spots. Pažiūrėsim, ar kimda čia. Nu, bled, ne tą pusę. Va. Pasitikslinom. Jo. Ble, biški lietaus davė, ne?
Блядь, гили помешал покейст. Aš ant metrą gaudau. Блядь. Суки, чё нахуй. Suki, čia plūdės, nebežino, nahu. Miręs spots, man rodos. Čia maja? Tai nesikankink, blėt, nu jeigu, žinai, nėra norą kam verstis, blėt, palisė geriau. Žinau, kad susilpnėjai, tiek jėgų nebeturi, senatvę, žinai, žaisti nebenori. Ką padarysi, žinai, tai visiems tas laiks, man irgi gal kada ateis. Ne, mirė spos, karočio. Neverta sėdėti čia. Žinau, yra kitur aktyvus spots, bet blė, tingi plaukti aš ten, nahui.
Ne sėdėsiu šiuo. Oro toliau tampyti. Tuoj vakaras vis tiek bus. Pirma lotkė. Kas nėra? Numerį atsiūst. Bet ir žaisi. Sveikatas neturi. Girdėjau. Kiek čia uždirbom, pažiūrim. Išvaltas kažį gal. Noriu pasakyti, išlipt negu... Iš laiko buvo valandą 20 minučių. Pochų iš tikrųjų. Tus gaidžius, na, ką parduodam. Ne, pizdu, vis tiek pilna krepšė. Nors pizdu parduodam. Maja, paliksim. Taginius palieku, va. Įdomu, kiek už taginius gausiu. Žvejybos galiu. Vietoj pjaustymą. Viskis, snuki, na.
YouTube Music. Download the app to get a trial of Music Premium on us. Restrictions apply. Ай, блин, а ты пил мешки, вот сидел. Now I'm a fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. Thank you.
For bots.
Nieko po biśkie, jak matej. Nelabai iš tikrųjų. Prieš ši naktis tokia lėva buvo. Tai čia vos 3 žuvis ir tos pačios mažykės. Neįsivaizduoju, neužsiminėjau šunų mokymų, ginsa. Turėjai pa šunų užkalbėtoje pasitart. Kad užburtų tavo taksą.
Гриш. YouTube Music. Download the app today and get a trial of Music Premium on us. Restrictions apply.
Okay, guys, that's it. I think that's enough for me for today. I'm gonna carry on a little bit more fishing, but I don't know, wanna watch some movie. And I'll catch you later, guys. Probably tomorrow. So.